Labas, Audriu. Labas, Algis, sveiki visi. Ačiū, kad tenat, pradedam svotkas. Nu, Algutė, prisipažin, ką darė Ukrainoje. Buvau su Laurino Kasčiūno, kaip nacionalinio komiteto gynybos ir nacionalinio saugumo komiteto pirmininku, su jo misija tenai jis savo ruoštų darė savo reikalus, aš savo ruoštų ten savo stebėjimus stebėjau ir visą tai yra apie pagalbą, aišku, apie lietos kaip valstybės pagalbą jiems ir apie plačiai kalbant ir konkrečiai kalbant smulkiai apie jau ten kai kurių dalinių rėmimą. Ir jis matėsi ir su Prokupenko ir aš pats kalbėjau su Kalina. Tai jūs į Azovą važiavot? Mes buvom vietoje, kur Azovas veikia. Tarp Azovų yra keli. Nu taip, aš žinau, kadangi jie ten mes, dabar... Mes buvom ir tame tarpe ir pastavo Azovo irgi. Mm. Taip. Ir kaip vienai, šiek algi aš, kadangi tu šiaip jau esi menininkas, tai vadinasi, tu esi žmogus, kuris sugeba pajausti. Va, koks tavo pojūtis bendro vaizdo, bendrų nuotaikų kitų dalykų? Nu, matai, mes bendravom su tais, kurie buvo mūsų gidai. Tokie vyrukai, vienas deputatas, kitas jo pagalbininkas. Tai iš jų optimizmo aš nemačiau jokio. Pesimizmo, ten kažkokio tragiško irgi ne, bet pagrindinis siluetas to, kaip jie mato, išsirutuliojo mano vaizduotėje, kad tai geriausia atveju paima iki spalio ir nueina iki pajūrio, o blogiausia atveju lieka su to, ką turi dabar. Bet aš kartoju, čia yra tų žmonių, reiškia. O pačiam Kijeve karo nesijaučia, aš jau nekalbu į vakarus nuo Kijevo, aišku, yra blokpostai, aišku, karas egzistuoja, bet tai nėra kažkokio, žinai, kad visi niuriais veidais vaikštų. Ne, mes Kijeve buvom, tame tarp ir šeštadienį, tai buvo labai gyvos gatvės, jaunimas, ten, žinai, tai... Kodžiūk, bet juosgi periodiškai bombarduoja. Tai mes, pavyzdžiui, Poltavui nakvojom ir tą rytą, ten buvo oro pavojus, ten netoli kažką nakrylį, o taip pat ir Lucką bombardavo, ko anksčiau nėra buvę, čia visai vakarai. Ir ten guolių gamykla yra aiškiai padaryta remontinė bazė, žinai, tai jie ten pasiekė. Bet, nu, bet, žinai, degalinėse, kai tu privažiuoji užsipilti, tai visą laiką yra žmogus, kuris tau įkiša pistoletą, dalykas, kurio mes Lietuvoje seniai neturim. Nu, čia smulkmena, bet man labai svarbi smulkmena, aš vien dėl to ten gyvenčiau. Bet tai jis už tai pistoletų įkišimą turbūt gauna pinigų? Tai jis kažkiek tai turbūt gauna, dėl to ten litras kainuoja, ten turbūt vienu ten centų daugiau, bet man tai labai ok. Aišku. O žiūrėk, o tie gandai, kad... Uražainoje buvo paimta todėl, kad judus su Laurinu pasimėt radioaktyvų napalmų užtaisytus liepsnos vaizdžius. Ne, mes kai tam buvom, jinai dar nebuvo likti. Žinai, ką aš pastebėjau, kad bent jau tie, kurie mus prižiūrėjo, nebuvo taip, kad jie būtų įsikniaubę į telefoną ištisai ir žiūrėtų apdaitus. Tarsi to nebūtų, žinai. O mes, pavyzdžiui, ten kiekvieną vakarą, kai jis taip pažiūri ten mūsų TV3 LT, ten tą laikiuostę, pasižiūri, ką YouTube'as prieš miegą, visai pasižiūri Ždanovą, Berizovėcą, ten tos, kur tu žiūri. Tarp kitko Ždanovą jie ten irgi žiūri, vartoja. Pas jos to kažkaip nėra, tarsi, žinai. Nu, kitą vartus jau užsėjimą mumis, tai nežinai. Gal pas juos perdėgymas tiesiog yra? To aš irgi nepastebėjau. Aš kariškiai visur šalyje, ypač rytuose, mes kai ten prie pat fronto ten buvom, tai pasitempę, rūstus, atrodo gerai ir tas įkvėpia. Nėra ten kažkokių ten, žinai, išsidarinusių hipsterių. Tuo tai hipsterių, aš vis fronte nebūna čia, truputėlį ne ta vieta, kur jie veistusi. Aš nesutikčiau, hipsteris gali staiga imti ir parodyti drąsos stebuklų, žinai, tai nenurašinėkiu. Nu, gali, o šiaip jau, tai yra žinomi faktai, supranti. Čia buvo toksai, nežinau, jisai tebėra dar gyvas. Bet dar kai Maidanas buvo, tai į Maidano pabaigą buvo toks visiškas hipsteriukas, kurį ten pagavo ten tata Omonas ir prilupo žiauriai, ten iki kaulų sulaužimo. Tai vaikas išėjo iš ligoninės, žinai, ir paskui jau po pusės metų jis jau buvo šokai šturmo būrio karininkas. Tai matai. Bet žinai, kai tave sudaužo, žinai, iki kaulų lūžių, tai kažkaip tai pasikeičia požiūris į gyvenimą. Tikrai taip, tikrai taip. Yra tas dalykas. O šiaip tai... Žinai ką, Aš ką dar pastebėsiu, ten, jeigu pas mus nori, nenori, išlenda tas čerepikinimo tvarka, nes mums norisi, kad būtų labai viskas gerai, aš turiu menį mūsų laikijos ties žinios, ar tai Delfi, ar tai būtų. Tai matosi, kad tarsi yra daugiau optimizmo, negu jo realiai egzistuotų, žinai. Bet čia tik tai mano toksai pastebėjau. Tu galvoji, kad kaip mes rodome, jo? Jo. Nu, aš dar kartą pabrėžiu, kad jie būtų įsikniaubę iš tiesai telefonus, nemačiau niekur absoliučiai.
Nu, žinai, aš tiesą sakant, jeigu mes kalbėsime apie mūsų visą tą mainstreamą, žinai, ir, ne, ir tiesą sakant, ir ne mainstreamą, bet mes esam linkę rodyti Ukrainos pusės iš tikrųjų pergalės ir visiškai ignoruoti tai, ką mes matome, tarkim, rusų filmuotą, kas irgi yra visiškai objektyvi informacija, žinai, bet mes tiesiog jau užmerkėm akis, žinai. Nu, jie ten ko gero vietoje, nu, tai jiegi puikiai, žinai, nu, jaučia patys, supranti, kad ten nėra taip pat vienus vartus viskas būtų. Nu, pas mus šitas dalykas truputėlį yra, aš manau, kad pas mus, kur, ir tiesą, kad tas ir vakarus liečia, aš manyčiau. Nes vakarų žiniasklaida irgi didžiaja savo dalimi labai retai duoda tokį, aš tą pavadinčiau, pakankamai objektyvų nevaizdą, kas yra karas. Tad, jeigu atsiranda vienas kitas reportažas, ten ir Wall Street Journal, ar New York Times, žinai, ar dar ten kažkur, tai jie iš karto tampa pakankamą sensacijų. Žinai, kai aš labiau pradėjau vartoti Twitter ir pamačiau, kiek ten yra ir prorusiškų išsigimėlių, tarsi vakarietiškų. Tai man pradžiai truputį pasidarė baisu, nes atrodė, kad jų daugiau negu jų yra, bet tu tada pasižiūri patarną, jie visi vienodi, vis tai ta patys konspiraciniai dalykai, konspiracijos teorijos ten ir taip toliau, bet ką aš noriu pasakyti, kad taip, aš matęs tų baisių vaizdų, kai ukrainiečiai išlipa iš PKM-o, taip žasiukų tupčio ir pašoka truputį orą ir po to jau tempia su tiesiog kraujuojančia liekana galūnė, žinai, baisus vaizdai, bet vėlgi, ar tų vaizdų yra tiek daug, kiek jų bandoma parodyti? Ai, matai, čia yra, žinai, kaip abi pusės deda tai, kas jom atrodo geriausia. Ja. Paskui tu pasiimi, tarkim, kokį nors Oryxą, kuris nors žadėjo nutraukti savo darbą, bet pratėsi kol kas, žinai, kuris skaičiuoja, supranti. Na ir tai, sakim, tai, nu, grinai pagal tą vaizdinį fiksavimą, tai vis tiek...